galbūt čia esate naujokai ir dabar tik tai svarstote, ar pradėti prekiauti internetu ar ne. Kita vertus, nepaisant to, kad manau, jog nemažai suprantu apie elektroninio verslo, elektroninės prekybos rinkodarą, bet tai yra labai kompleksinis dalykas. Tai atsakant į klausimą, aš kurčiau, bet kurčiau su partneriais, kurie supranta ir logistiką, ir kaip surinkti teisingas prekes, kaip sudėlioti teisingą kainodarą, ir aš galėčiau padengti tada rinkodaros, taip sakant, sritį, nes tikrai matom, dėja matom savo klientų, kurie bankrutuoja, kuriems verslas nepasiseka, nepaisant to, kad jie iš tiesų labai kokybiškai ir gerai darė rinkodarą, bet kažkur kitur feilino. Neteisingos kainos, neteisingi produktai ir panašiai. Tai ačiū už pristatymą. Dar trumpai, aš esu Rytis Laurinavičius, teisingai vidėje sakė, elektroninio pašto rinkodaros įrankio skirto būtent elektroninėms parduotuvėms. Soundest mes vadinamės įkūrėjas ir vadovas. Kodėl mes naudingi elektroninėms parduotuvėms? Nes mes turime funkcijų, kurių neturi kiti elektroninio pašto rinkodaros įrankiai. Tokių kaip, pavyzdžiui, pakartotinis laiškų išsiuntimas tiems, kurie neskaitė to laiško ir nepirko. Tokie kaip pamesto krepšelio priminimo laiškai, apie kuriuos šiandien šiek tiek irgi kalbėsime apie jų efektyvumą. Arba kaip funkcija, kurią netrukus paleisime per porą savaičių, tai yra, kai mes matome, kad kažkas jau neaktyvus pas jūs mėnesį 2 ar 3, tą periodą, kuris yra tipinis jūsų pirkimo ciklas, sistema automatiškai siunčia laiškus, kad, hei žmogau, mes tavęs pasilgom, gal pats laikas grįžti ir vėl iš mūsų nusipirkti. Tai, bet apie funkcijas galėsim pakalbėti vėliau. Trumpai dar apie Soundest, mes visame pasaulyje turime daugiau nei 12 tūkstančių elektroninių parduotuvių, kurios naudojasi mūsų paslaugomis. Didžioji jų dalis yra Jungtinėse Amerikos valstijose. Taip sakant, kitos pagrindinės rinkos yra irgi anglikalbės šalys, Jungtinė Karalystė, Kanada, Australija ir panašiai. Lietuvoje mes turime 80 klientų, ne procentų iš auditorijos. Čia šiame žemėlapyje yra vienur yra procentai, bet Lietuvoje mes turime šiek tiek daugiau nei 80 klientų. Kita vertus, žinot, kad Lietuvoje apskritai yra apie, na, įvairi statistika sako, tarp 300 ir 400 elektroninių parduotuvių, tai imtis yra pakankamai nemaža, kuri mums leido jau padaryti tyrimą, kurį aš šiandien pristatinėsiu. Ir kas tai per tyrimas ir apie ką mes kalbėsim, netrukus ir papasakosiu. Mes galim veikti ant įvairių elektroninės komercijos platformų, tai jeigu jūsų parduotuvė yra ant vienos iš jų, galima iš tiesų integruotis, su kai kuriuom integruotis yra labai paprasta ir trunka minutę, su kai kuriomis dėja yra šiek tiek komplikuočiau, reikalingi programuotojo, taip sakant, indėlis ir programuotojo prisidėjimas tam, kad integracija veiktų ir galėtume daryti. Taigi, tyrimas, ką mes padarėme? Mes pasiėmėm visas lietuviškas elektroninės parduotuvės, kurios naudojasi mūsų paslaugą, ir padarėme jų analizę. Ir štai gauna statistinę, kaip žinot, yra statistinis pilietis. Tai vat, statistinis pilietis yra tokio tai amžiaus, jis uždirba tiek tai pajamų ir jis gyvena mieste arba kaime. Tai mes padarėm statistinę lietuvišką elektroninę parduotuvę, apie kurią šiandien ir pakalbėsim. Taip pat turėsim įvairius pjūvius, kad jūs galėtumėt pasižiūrėti ir į save. Visi duomenys be abejo yra anoniminiai, mes nekalbėsim apie jokius pavadinimus ir panašiai. Tai tiesiog galėsit pasižiūrėti. Ir kas labai įdomu, vat, aš visaip kaip galvojau, truputį off topicas, kaip vat, pavadinti, ar ne, visaip kaip vadinau mūsų parduotuvė, puikiai parduotuvė ir taip toliau. Paskui pasižiūrėjau statistinę. Laisvas domenas, jeigu kas turite įprotį kaupti domenus, galite nueiti ir iš karto nusipirkti dabar. Statistinė tiek su E, tiek su E yra laisvi domenai. Labai įdomu. Taigi, analizuodami parduotuvę ir čia žinau, kad turiu pusvalandį, reikia pristatyti rodmenis, kurie yra aktualiausi. Tai yra nelietuviški duomenys, Lietuvoje tokios apklausos nieks nedarė, bet manome, kad lietuviški rinkodaros specialistai yra panašus į kolegas britus. Čia yra Jungtinės Karalystės tiesioginės rinkodaros asociacijos tyrimas darytas. Ir rinkodaristų buvo paklausta, o kuriuos gi rodiklius jūs labiausiai stebite, kai darote savo elektroninio pašto rinkodarą. Na ir jie atsakė, kad